Konkursui Kelių patruliai viskas užfiksuota. Skaitytojas Marius nufilmavo, kaip šių metų pradžioje, vasario 25-ąją, Raudonkalnio gatvėje Alytuje. Tik per plauką jam pavyko išvengti avarijos. Šioje situacijoje matyti, kad automobilio vairuotojas į dešinę pusę net neatsisuko. Negana to, iš karto po tokio manevro rikiavosi į antrąją eismo juostą, kurioje viso labo buvo padarytas įsukimas į dešinę. Iki susidūrimo trūko vos 2 pirštų.